Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Europos gidas. Projektą bendrai finansavo Europos Sąjunga, vykdant Europos parlamento dotacijų programą komunikacijos srityje. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Prieš savaitę vykusioje Europos vadovų taryboje Porte nuotoliniu būdu dalyvavo ir Indijos ministras pirmininkas. Kaip teigiama, po susitikimo jame sustiprinta Europos Sąjungos ir Indijos strateginė partnerystė. Europos Sąjunga stiprina ryšius su Indija tuo metu, kai jau užbaigtos derybos dėl Europos Sąjungos ir Kinijos investicijų sutarties. Tiesa, neaišku, kada ji bus ratifikuota. Ar Indija gali tapti tokio masto Europos Sąjungos prekybos partnerė kaip Kinija? Šiandien to klausiu savo pašnekovų, o laidoje dalyvauja Europos parlamento narys Andrius Kubilius. Sveiki. Sveiki. Taip pat su mumis yra politologas, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto docentas Konstantinas Andrijauskas. Sveiki. Sveiki. Pone Kubiliau, na, kaip reikėtų vertinti tai, kad Europos Sąjunga stiprina strateginę partnerystę su Indija? Ar galima palyginti Kiniją ir Indiją, ar lygiai tokia pat svarbus partneriai Europos Sąjungai? Na, tai pirmas dalykas, aš pasakyčiau, kad partnerystė su Indija ne tik Europos Sąjunga stiprina, bet ir Jungtinės Amerikos valstijos. Ir aš taip sakyčiau, kad stiprina kaip tik dėl to, kad Kinija labai stipriai veržiasi į priekį. Kitaip sakant, viena iš priežasčių, kodėl vakarų demokratijos bando stiprinti ryšius su Indija, yra todėl, kad subalansuotų, na, ne tik regionę, bet ir globalią Kinijos galią. Iš kitos pusės, be abejo, Indija yra taip pat labai greitai auganti ekonomika. Gal savo, taip sakant, vystymosi kalendorium pradžeto augimo ir tempai šiek tiek atsilieka nuo Kinijos, bet esminis dalykas, esminis skirtumas tarp Kinijos ir Indijos yra tai, kad Indija yra didžiausia demokratija pasaulyje, o Kinija yra, turbūt galim pripažinti, didžiausia autoritarinė valstybė. Tai šiuo požiūriu Indijos augimas ir vystimasis vakarų yra sutinkamas kaip sveikintinas dalykas, kaip iš tikrųjų natūralus dalykas, tuo tarpu Kinijos ekonominės galios augimas ir iš to išplaukianti ir geopolitinės galios augimas, na, vakarus gana stipriai neramina. Tai čia už tai, taip sakant, draugystė su Indija arba bandymas stiprinti ryšius su Indija, mano manimu, yra turbūt dviejų priežasčių mišinys. Iš vienos pusės, kaip subalansuoti Kinijos galią, iš kitos pusės, tai yra iš tikrųjų potencialiai didžiulė ekonomika, didžiulė rinka, kuri sparčiai auga ir kurios gale po kelių dešimtmečių gali būti labai panašiai Kinijos galia. Pone Andrijauskai, ar galėtumėte palyginti žmogaus teisių padėtį Kinijoje ir Indijoje, nes, na, kaip žinia, Europos Sąjunga aiškiai deklaruoja, kad tai yra labai svarbu? Na, tai iš pirmo žvilgsnio lyginimas tarsi darosi gana paprastas, nes aš visiškai sutikčiau su tokiu vertinimu, kad mes kalbame apie de jure didžiausią demokratiją ir de jure didžiausią autoritarinį režimą planetoje ir automatiškai tai atsiliepia žmogaus teisės situacijoje abiejose šalyse, ne paslaptis, kad Europos Sąjungos laikysena žmogaus teisų klausimų, ypač Kinijos atžvilgių, yra pakankamai, na, lyg ir nuosekli, bet ilgai buvo bandoma atskirti tą darbotvarkę nuo ekonominės darbotvarkės, bet pastaruosius keletą metų arba net tiksliau mėnesių, aišku, dėl savaime suprantamų priežasčių, pirmiausia, Kinijos vidinės prigimties priežasčių, mes matome, kad iš tikrųjų žmogaus teisų pažeidimai Kinijoje dėja ne tik, kad nemažėja, bet mes matome sistemingą jų plėtrą ir netgi kokybiškai naujas apraškas, kurios yra susijusios su aukštosiomis technologijomis iš vienos pusės ir iš kitos pusės taip pat, na, tokių, sakykime, ir labai retrogradinių praktikų, tokių kaip, na, faktinės gulaginės sistemos gulago principų paramtų
sistemų kūrimas, tarkime, Sinciango Uigūrų autonominiame regione, vis labiau kalbama apie tai, kad kažkas panašaus dedasi Tibete. Tai žvelgiant iš šios perspektyvos, atrodo, lyginamas su Indija iš pirmo žvilgsnio turėtų būti labai jos naudai, bet čia vėlgi reikia pabrėžti, kad Indija taip pat yra esama daug problemų ir daug kas teiktų, kad nemaža dalis tų problemų yra susijus ir net labiau išriškėjusi valdant dabartinę vyriausybę, tai yra BJP vyriausybė arba Indijos liaudės partijos vyriausybė. Tai yra didžiausia šiuo metu Indijoje politinė partija, kuri savo gretose turi ir kraštutinės dešinės, sakykime, taip pat mainų, ir tai automatiškai atsiliepia vyriausybės laikysenai etnokonfesinių mažumų atžvilgių. Pirmiausia, kalba eina apie didžiulį kiekį Indijos musulmonų, tai yra 200 milijonų Indijos musulmonų, ir bene liūdniausios tendencijos šiuo požiūriu, aišku, yra Kašmyra, tai čia prieš keletą metų Indijos vyriausybė nusprendė panaikinti Kašmyro valstijos statusą, ir iš esmės nuo tada ir taip jau ilgai besitęsianti krizė tame regione yra dar labiau išryškėjusi. Ir bendrai, aišku, pandemijos kontekstas jis irgi prisideda prie tų problemų, nes, kaip žinia, sakykime, taip dorojimasi su ta krize rezultatai kol kas Kinijoje ir Indijoje yra skirtingi. Ir Indijoje, norint doroti su pandemija, atrodytų, yra iš esmės leidžiama policijos, sukarintos policijos, kariuomenės pajėgoms, žymiai daugiau laisvės veikti, ir tai kartais labai tampa panašu į žmogaus teisų pažeidimus ir demokratijos deficito problemas. Pone Kubiliau, ar galėtumėte palyginti dabartinius ekonominius ES ryšius su Kinija ir Indija? Na ir kaip artimiausių metų jie galėtų keistis, tie santykiai su dviem didžiosiomis Azijomis valstybėmis? Na, tai iš tikrųjų visiškai akivaizdu, čia nesudėtinga ta statistika rasti, kad Kinijos ekonomika, lyginant su Indijos ekonomika, nepaisant panašaus gyventojų skaičiaus, yra šiuo metu žymiai didesnė. Jeigu Kinijos ekonomika šiuo metu užima maždaug 17,5% skaičiuojant BVP bendrą kiekį pasaulio ekonomikos, tai Indija yra tik tai 3,2%. Tai šiuo požiūriu, kaip jau sakiau, savo kalendoriumi, kada prasidėjo spartus augimas, kada prasidėjo realios esminės reformos, Indija atsilieka gerų dešimtmečių, jeigu nedaugiau, nuo Kinijos. Nes Indijoje tos reformos prasidėjo tik tai po 90-ųjų metų, Kinijoje tuo tarpu nuo Deng Xiaopino laikų. Ir todėl Kinija šiandien yra didžiausias Europos prekybinis partneris. Apie 16% viso prekybos Europos Sąjungos yra su Kinija. Jungtinės Amerikos valstijos yra tik antroji vietoje. Indija tuo tarpu yra tik 10 vietoje. Tai jeigu Kinija yra 16%, tai Indija yra nepilni 2%. Tai šiuo požiūriu iš tikrųjų tas skirtumas yra gana didelis. Tačiau tuo pačiu Indija, man atrodo, yra didžiulio potencialo ekonomika. Kaip jau sakiau, tas kalendorius yra šiek tiek vėlesnis, vystymosi kalendorius yra šiek tiek vėlesnis negu Kinijos. Augimo procentai, priklausomai nuo visokių krizių ir krizių nebuvimo, kai nėra krizių, Indijos augimo procentai pasiveja ir Kinijos augimo procentus. Taigi, iš tikrųjų, galima prognozuoti, kad per artimiausius keletą dešimtmečių Indija, būdama demokratinė valstybė ir galbūt dėl to galinti ir išvengti kokio nors didesnių tokių vidinių kataklizmų, kas Kinijoje, aš turiu omeny politinių kokių nors tokių virsmų, kas Kinijoje gali kažkada ateiti kaip išbandymas. Tai Indija turi iš tikrųjų galimybių būti labai sėkminga ekonomika. Ir tam tikrą prasme, žiūrint iš istorinės perspektyvos, tai galima teikti, kad pasaulis grįžta į tą situaciją, kokia buvo iki kokio, čia politologai gal geriau žino tą studijuojantis, bet turbūt iki kokio 17-18 amžiaus pradžios, kai Kinijos ir Indijos ekonomikos buvo pačios didžiausios pasaulyje. Mes kartais vertinam tą situaciją tik tai pagal tai, ką matom dabar, kai realiai tos ekonomikos iš tikrųjų, nors ir didelės masės, bet dar nėra pasiekę nei europinio, nei mūsų lygmens.
Tai čia irgi galima tą įsivertinti. Jeigu mūsų BVP per capita pagal perkamą galę siekia kažkur 40 tūkstančių eurų, tai Kinijos tik tai 19 tūkstančių, o Indijos apie 7 tūkstančius, tai matom tą pakankamai didelį skirtumą skaičiuojant vienam gyventojui ir pagal perkamą galę, bet tai rodo, kad potencialas tikrai yra didelis. Ir todėl Europos bandymai stiprinti savo partnerystę su Indija, man atrodo, yra visiškai savalaikiai ir atveriantis nemažų galimybių. Pone Andrijauskai, mes kalbame apie Indiją ir Kiniją kaip apie Europos Sąjungos partnerės. O kokie šių dviejų valstybių tarpusavio santykiai? Na, kas Indija yra Kinijos režimui? Kaimynė, partnerė ar priešininkė? Na, aš sakyčiau, kad atsakymas į šį klausimą slypi atskiruose srityse, ar ne, ir jeigu žvelgtume į vieną sritį, gali būti vienai, po kitoje kitaip, tai karinėje saugumo srityje, aišku, Indija yra iššūkis Kinijai, reikia pabrėžti, kad apskritai Kinijos užsienio politikos laikysena Indijos atžvilgiu, na, kalba eina apie Kinijos Liaudies Respubliką, tai yra komunistų partijos valdoma Kinija, tai praktiškai visą laiką laikysena tokia buvo, na, pakankamai išaukšto į Indiją ir buvo, na, tarsi toks įsivaizdavimas, kad Indija vis tiek jokių šansų Kinijos pavyti neturi, bet net ir šiame kontekste nebuvo išvengta rimtų konfliktų. 1962 metais abi šalis kovojo tarpusavio, na, ginkluotame konflikte, iš esmės dėl pasienio ruožų, ir tas teritorinis nesutarimas nėra išspręstas iki šiol, ir iš tikrųjų mes kalbame apie vieną sudėtingiausių pasaulyje teritorinio nesutarimo, nes kalba eina apie Himalajų aukštikalnės, iš esmės tris labai didelės atkarpas, kalba eina taip pat ir apie tai, kad iš Kinijos pusės, na, iš esmės mes kalbame apie Tibeto teritoriją, ir mes atsimenam, aišku, labai gerai, kad dvasinis Tibeto vadovas Dalai Lama 14-asis vis dar yra Indijoje, Dharamsaloje mes turime Tibeto vyriausybę išeivijoje, ir tai yra tik nedidelio dalis tų visų aspektų, kurie išryškina tą didžiąją kertinę problemą, kad kaip ten bebūtų, vis dėlto Indija vejasi Kiniją ir matyt bent kai kuriuose vietose Kinija pavys, nes dabar, kaip žinia, Kinija visai neseniai atliko visuotinę gyventojų apklausą, kas 10 metų jie tai daro, ir jau, na, tarsi dabar pasirodintis duomenis jau leidžia teikti, kad Kinijoje pradėjo mažėti gyventojų skaičius. Jau prieš keletą metų Kinijoje pradėjo mažėti darbingo amžiaus gyventojų skaičius, ir natūralu, kad Indija šiame kontekste iškyla kaip ta valstybė, kuri gali demonstruoti didžiulį ekonominį potencialą vien jau dėl to kertinio lyginamo pranašumo, kuris ilgai buvo sietas su Kinija. Tai yra, na, tokio tarsi neišsenkumo darbo jėgos kiekiu, ir Indija atrodytų čia tuos lyginamosius pranašumus bent iš dalies gali perimti, ir aišku, Kinija naramina dar vienas dalykas, kurį paminėjo gerbamas parlamentaras, tai yra tas faktas, kad dabartinė Indijos valdžia vis labiau nori, na, sakykime taip, įeiti tokius taktinius alijansus arba bent jau gilesnius saugumo bendradarbiavimo susitarimus su kitomis valstybėmis, kurios kito Kinijos galios saugimą mato kaip labai didelę grėsmę savo ir apskritai susiklošiusi globaliai saugumo ir ekonominiai santvarkai. Tai kalba eina apie Australiją, kalba eina apie Japoniją, kalba, aišku, eina pirmiausia apie Jungtinės Amerikos valstijas. Ir šiame kontekste Indija, Kinija yra didelė problema, net nepaisant to, kad vėlgi žiūrint daugelį socioekonominių rodiklių čia ir dabar, jinai iš tikrųjų yra vėluojanti palyginti su Kinija, ir aš, na, teikčiau, kad žvelgiant iš Pekino perspektyvos nereikėtų vėl lengva ranka numoti į Indijos augimą, nes 21 amžiaus viduryje, jeigu neatsitiks kažkas fundamentaliai destabilizuojančio vienoje ar kitoje valstybėje, Indija taps didžiausia pasaulio ekonomiką, ir su to faktu reikia pamažu taikytis ir jam ruoštis, aišku, ne tik Pekinui, bet ir Briuseliui. Pone Kubiliau, jūs užsiminėte, kad Indija turi didžiulio potencialo, tą patį liudija ir Andrijauskas, ir užsiminė, kad Kinijai mažėja jau darbingo amžiaus žmonių. Kokias jūs dar išskirtumėt vienos ir kitos valstybės silpnybės ir stiprybės, jeigu kalbėtume apie ekonomiką? Na, turbūt ekonomikos negali atsieti ir nuo daugelio kitų dalykų. Tai vienas dalykas yra darbo jėga, tai turbūt čia pasiekmės tos Kinijos įgyvendinamos ilgą laiką vieno vaiko politikos.
Bet aš įvertinčiau Indijos stiprybę tai, kad tai yra iš tikrųjų demokratija, kuri na, savo viduje turi mechanizmą amortizuoti įvairius socialinius nepasitenkinimus, įvairius kitus iššūkius. Be abejo, kartais demokratija yra ne pats efektyviausias valdymo mechanizmas, autokratai kartais, kaip tik, taip sakant, rodo tą efektyvumą, kad jie gali greitai priimti sprendimus, bet žiūrint ilgalaikę prasme, tai demokratijos Indijoje buvimas suteikia, mano manimu, jai tokio ilgalaikio stabilumo ir pranašumo. Kaip atrodys Kinija, man iš tikrųjų sunku prognozuoti, sunku pasakyti, bet vėlgi ypač įsiklausant į Jungtinių Amerikos valstijų politikų pasisakymus, garsaus tokio senatoriaus Marko Rubio, kuris viena iš temų jo yra, pastovi tema yra Kinijos, taip sakant, ilgalaikių grėsmių vertinimas. Na tai tame vertinime labai garsiai skamba būtent tai, kad Kinija, kurios ekonominė galia visi matom ir jos sparto augimą ir galima nesunkiai skaičiuoti, kada jinai iš tikrųjų taps didžiausia ir stipriausia pasaulio ekonomika, na, turint omeny, kad Indija galbūt eina iš paskos, bet Kinijos elgesys yra, žiūrint iš globalios perspektyvos, galbūt toksai bent jau šio laikotarpiu agresyvesnis tarptautinė prasme ir tai kelia iš tikrųjų didelį kaip tik susirūpinimą tiem patiem Jungtinių Amerikos valstybių politikam. Europoje tas susirūpinimas irgi pamažu atsiranda. Ir dėl žmogaus teisių padėties, ir aplamai dėl to agresyvaus tokio geopolitinio elgesio. Ir mano manimu, tai Kinijai gali būti nemaža problema žiūrint į ateitį. Kitaip sakant, atsisakydama tos Deng Xiaopino tokios paradigmos, na, būti kukliems ir nerodyti agresyvumo išorėje, Kinija pasirenka vis labiau tokį konfrontacijos kelią. Ir tai iš tiesų, žiūrint Kinijos ilgalaikio tokio vystymuose prasme, aš manau, kad gali būti Kinijai problema net ir ekonomikoje. Tai, sakykime, tas pats garsusis Europos Sąjungos susitarimas dėl investicijų, jau tas Europos komisijos viceprezidentas Valdis Dombrovskis paskelbė, kad ratifikavimo procedūra yra stabdoma. Būtent todėl, kad žmogaus teisių padėtis kelia vis didesnį susirūpinimą ir tam pačiam Europos parlamente, kuris turėtų ratifikuoti. Ir matomai pradama suprasti ir Europos Sąjungos institucijose, kad na, taip paprastai toks susitarimas nebus ratifikuotas. Taigi jau kyla problemos Kinijos ekonomikai, kuriai toks susitarimas irgi būtų reikalingas ir jinai tokio susitarimo siekia. Kyla problemos būtent jau ir, taip sakant, žmogaus teisių, demokratijos deficito problemos, agresyvumo, tarptautinio problemos persikelia ir ekonominę plotmę. Pone Andrijauskai, kokios jūsų būtų mintis? Ar Europos Sąjunga turėtų pasirinkti vieną iš šių milžinių savo strateginę partnerę, ar plėtoti ekonominius ir politinius ryšius su abiem, nepriorizuojant vienos ar kitos? Na, iš tikrųjų, aš irgi sugrįžiau prie tos tezės, kad in corpore žvelgti į konkretų ekonominių santykių peržiūrą abiem atvejais yra galbūt sudėtinga ir yra tam tikra priklausomybė nuo sektorių. Apskritai, jeigu kalbėtume apie abiejų šalių plėtros trajektorijas, tai Kinija reformų epochoje akcentavo gamybinius pajėgumus, pirmiausia, ta labai intensyvią industrializaciją ir neatsitiktinai Kinija pradeda vadinti nepapagrindą pasaulio fabrikų ir jau viena tas aspektas, aišku, automatiškai yra svarbus Europos Sąjungai kaip veikėjai ir taip pat Europos Sąjungos valstybėm narėm, ypač didžiausiam pramoniniam valstybėm, tai automatiškai nulėmė ir daugeliu pakankamai tamprių investicinių ryšių atsiradimą. Kalbant apie Indiją, tai aišku, mes galime kalbėti apie gamybinį potencialą, bet Indijos ekonominės plėtros trajektorija buvo truputėlį kitokia negu Kinijos, na, iš tikrųjų, na, taip tarsi iš
vietomis peršoko industrializacijos etapą ir pradėjo akcentuoti paslaugas, paslaugų teikimą. Ir jeigu mes pasižiūrėtume, tarkime, į Indijos lyginamuosius pranašumus, tai tas faktas, kad daugeliu vakarų, didžiausiai ypač amerikiečių informacinių technologijų korporacijų dabar faktiškai vadovauja Indai. Jeigu pasižiūrėtume tą faktą, kad nemaža dalimi vakcinų kūrimo procesas ir apskritai išėjimo iš pandemijos procesas yra priklausomas nuo Indijos tyrimų centrų, nuo Indijos biotechnologijų sektoriaus, tai automatiškai čia atsiranda labai daug potencialios erdvės bendradarbiavimo. Tai aš sakyčiau, kad iš ES perspektyvos žiūrint, protinga būtų nesudaužyti visų kiaušinių, kurie yra tame krepšyje, kuris yra kiniškas, bet bandyti pamažu daugiau kiaušinių perdėti į kitus krepšius ir į Indijos čia kontekstas yra, aišku, vienas iš svarbiausių. Indijos kandidatūra yra viena iš svarbiausių, nes vėlgi ekonominė priklausomybė nuo Kinijos šiandien Europos Sąjungos požiūriu yra labai svarbi ir vis ryškėjanti grėsmė, ir mums irgi reikia tai suprasti, nes jau Kinija pakankamai nevienareišmiškai naudojasi ekonominio spaudimo priemonėmis ne tik mažų valstybių ir veikėjų atžvilgių, bet vis drąsiau elgesi panašiai ir didžiųjų veikėjų atžvilgių. Ir sakyčiau, kad vėlgi iš Briuselio perspektyvų žiūrint būtų labai protinga atsižvelgti tai, kad ir Azijoje nėra vien tik Kinija ir kad globalių pietų valstybės bendrai naujieji pasaulio regionai taip pat auga, tai yra neišvengiamas procesas, nors dabar akivaizdžiai pristabdytas ir mūsų ekonominiai interesai turi atsižvelgti tas naujas realijas. Ačiū Jums už pokalbį, už Jūsų įžvalgas. Primenu, kad šiandien laidoje Europos gidas aiškinomės, ar Indija gali tapti tokio masto ES prekybos partnerė kaip Kinija. O diskutavome su Europos parlamento nariu Andriumi Kubiliumi ir politologu Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto docentu Konstantinu Andrijausku. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Europos gidas. Projektą bendrai finansavo ES, vykdant Europos parlamento dotacijų programą komunikacijos srityje.